Kas gali būti bendro tarp mūsų prezidento Gitano Nausėdos ir brakonierių? Pasirodo, brakonieriai siaučia ko ne prezidento kieme, net jo namų pašonėje. Vilnelėje jie žudo šiuo metu neršiančias karališkas žuvis. Plačiau apie tai reportaže, kuriame netrukus pamatysite ir įspūdingas mūsų upių žuvis, kaip tik šiomis dienomis neršiančiomis pačiame Gitano Nausėdos namų pašonės pusėje. Aš esu vos už kelių šimtų metrų nuo mūsų prezidento Gitano Nausėdos namų. Čia yra gražus Vilnelės posūkis, o štai ten didžiulė lašiša. Štai ji, karališka žuvis lašiša. Maždaug metro ilgio patinas saugo nerštavietę, o saugotis yra ko? Štai prisėlina kitas patinas. Tikra patinų, lašišos patinų konkurencija. Sveikas patinas bandė išstumti iš nerštavietės. Sergantis, bet didesnis patinas išlaiko savo poziciją, bent jau kol kas. Išties nuostabu, kaip arti prie mūsų vyksta tikri gamtos stebuklai. Ypač kai čia pat vadovybės apsaugos departamento ir stebėjimo kamerų akylai saugomi prezidento Gitano Nausėdos namai. Deja, net ir tokia kaiminystė neatbaido brakonierių. Vyksta paprasčiausiai tragiški dalykai Vilnelės upėje. Seni Vilnelės brakonieriai brakonieriauja tiesiogiai prie prezidento namų, nes mano, kad tai yra saugi filmuojama vieta ir mes ten nesatysim kamerų ir taip toliau. Deja, bet mes pamatėm per kameras, ką jie padarė, nusėmė mažiausiai 8 žuvis. Brakonierius nubaustas, deja, tai tik vienas iš daugelio atvejų, kai čia ar kitose Lietuvos lašišų nerštavietėse nelegaliai gaudomos šios karališkos žuvys. Matai? Ar kiau galvoti dabar? Štai šviežia už lašišų gerovę kovojančių lašišos dienoraščio entuziastų vaizdo medžiaga. Seklioje upėje darbuojasi kelių brakonierių komanda. Prie upelio sesarties malūno yra brakonieriaujama. O čia filmuota prie sesarties. Jauni brakonieriai darbavosi naktį. Turėjo šautuvą žeberklinį, su kuriuo nušovė žuvį, įsitempė į krantą. Ir bandė pasišalinti iš įvykio vietos. Taipogi dar visa eilė atvejų buvo nustatyta ir Žeminos upėje, ir kiti atvejai Vilnelės upėje. Tyrimai atliekami dėl pažeidimų, kurie yra fiksuoti Siesarties upėje. Bendrai paėmus per šitas 3 savaitės yra nustatyta daugiau negu 10 šiurkščių mėgėjų žvejybos taisyklių pažeidimų. Šiemet pastatėm virš 60 kamerų visos Lietuvos regionuose, kur žinom problematiškas vietas. Tai susirinkom informaciją, situacija yra tragiška, ypatingai. Tragiška, sesarties yra siaubimas, tiesiog badomas šakėm žuvis. Širvinta lygiai tas pats, tai jau nekalbu apie tas upės, kur apskritai mes neužvažiuojam kokią nors Dubysą, Miniją ir taip toliau. Lašišų nerštas didžiojoje dalyje mūsų upių jau persirito į antrą pusę ir legali jų žvejyba negalima jau daugiau nei mėnesį. Su mėgėjo kortele lašišas galima gaudyti iki spalio 15-osios, o per paskutinės 2 gaudymo savaitės jas dar ir buvo būtina paleisti. Nuo kitų metų jų gaudymo sezonas dar ir sutrumpės. Vasarą kitaip nei iki šiol jų negalima bus gaudyti. Deja, tik brakonieriams taisyklės mažai terūpi. Su mentalitetu yra labai prastai. Dažniausiai tai yra palikuonis tarybinių žmonių, kurie buvo atvežti į Lietuvą. Tai retas atvejis, kad tai būna lietuvaitis, bet pasitaiko. Ten pas juos matyti krauju yra taip, kad taip galima. Galima tik spėlioti, ar jie parduoda, ar jie suvartoja. Šnekų yra visokiausių, bet nei patvirtinti, nei paneigti to negaliu. Logiškai, jeigu pagauna kažkokį didelį laimikį, tai nerealu, kad pats suvartos. Tokios informacijos yra, kad jie parduoda kažkokiem tai artimiem giminaičiam, pažįstamiem ir panašiai. Todėl ypač šiuo laikotarpiu, kai lašišų žvejyba draudžiama, pareigūnai ragina pilietiškus žmonės pagalvoti iš ko jas perka. Esą nebus paklausos, nebus ir nelegalios lašišos pasiūlos. Ir pareigūnams neteks atsidurti pavojingose situacijose. Praėjusią savaitę, kai pareigūnai reido metu, ten įvyko tam tikra situacija, pareigūnai ėjo palei upę ir tam tikri asmenys, dabar vyksta tyrimas, kurį atlieka policijos pareigūnai, apipurškė juos dujomis, ten akmenimis apmėtė.
toks atvejis buvo. Lašišų brakonieriams grėsia iki 300 eurų baudos už nelegalią žvejybą ir dar ko ne dvigubai tiek už kiekvieną nelegaliai pagautą žuvį. Deja, užkietėjusių parazitų TSA negazdina. Pareigūnai ir aktyvistai pripažįsta, kad baudos galėtų būti ir didesnės. Na, tai va, tai tokius žuvis naktim žvejoja brakonieriai Lietuvos upėse.